Hospites honorandi. In huamus inauguracionem solemnem septimi decimi rektoris universitatis Vytauti Magni profesoris Josefij Augutis. Akademinė bendruomenė, garbus svečiai, pradedame 17-ojo Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus profesoriaus Juozo Augučio inauguracijos ceremonija. Inauguracionem rektoris non solum terena, sedeciem celesti sapiencii et firmitate impleri, rogamus excellentissimum dominum Lionginum Virbalas, archiepiscopum et metropolitam Kaunensem, iniciare has ceremonias precatione. Trokšdami, kad inauguracija būtų pripildyta ne tik žemiškos, bet ir daug dangaus išminties bei tvirtybės, prašome jo ekscelenciją Kauno arkivyskupą metropolitą, Vytauto didžiojo universiteto katalikų teologijos fakulteto didįjį kanclerį Lionginą Virbalą, šias iškilmes pradėti maldą. Dieve, sukūręs nuostabų pasaulį, Tu žmogų apdovanojai protu ir pažinimo troškimu. Dėkojame tau už visų žmonių mums perduotus mokslo lobius, kurie atskleidžia didįjį tavo kūrybos užmojį. Šiandien prašome tave laiminti Vytauto didžiojo universiteto bendruomenę, ypač jos naująjį rektorių, ir jam suteikti tai, kas padėtų gerai atlikti patikėtas pareigas. Išminties ir įžvalgos, pamatyti atsirandančias galimybes, pasirinkti kelią, kuris labiausiai pasitarnautų universiteto ir viso šalies geroviai. Kūrybiškumo ir vizijos, jau dabar pradėti gyvendinti tai, kas išsiskleis tik ateityje. Lyderystės dovanos, visus, o ypač studentus įkvėpti dar nejungti tiesą, grožį ir gėrį. Bendradarbiavimo dvasios, kuri padėtų atpažinti kiekvieno dovanas bei gabumus ir visus suburti siekti bendro tikslo. Pasitikėdami tavo apvaizdos globą, prašome tave visą tai gausiai suteikti ir visus lydėti savo gailestingumu, gerumu bei palaima. Amen. Kalbės Vytauto didžiojo universiteto tarybos pirmininko pavaduotojas, akademikas Jurgis Vilemas. Gerbiamas Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė, gerbiami ministrai, gerbiami Seimo nariai, ekscelencijos Lietuvos vyskupai, Magnificencijos rektoriai, gerbiamas Lietuvos mokslo akademijos prezidentė, gerbiamas Kauno miesto merė, brangus Vytauto didžiojo universiteto bendruomenės nariai. Šiandien Vytauto didžiojo universitete ypatinga šventė. Šeštojo po universiteto atkūrimo 1989 metais rektoriaus inauguracija. Bet kurioje modernioje šių laikų valstybėje universitetas yra ypatingas, išskirtinės reikšmės, ypatinga institucija, be kurios neįmanoma civilizuota, inovatyvi
kultūros, ekonomikos, politinio gyvenimo raida. Stiprus, modernus universitetas, aukšto akademinio lygio universitetas yra valstybės, o to labiau miesto garbės ir pasididžiavimo objektas. Geras universitetas yra stiprios, modernios valstybės būtinybė, jos galios ir įtakos atspindys. Be jų negalima net svajoti apie šviesią valstybės ateitį. Dėl to visur ir visada universiteto rektoriaus parinkimui skiriamas toks didelis dėmesys, o jam pačiam keliami ypatingai aukšti kvalifikacijos, patirties ir moralės reikalavimai. Lietuvos Respublikos mokslo ir studijų įstatymas numato, kad universitetą renka universiteto taryba, kuriai ir tenka šis atsakingas vaidmuo, užtikrinant, kad ateinančių 5 metų laikotarpyje universitetas turės vadovą, sugebantį savo patirtimi, gebėjimais ir autoritetu sutelkti visą universiteto bendruomenę aukščiausių tikslų įgyvendinimui. Kaip jūs žinote, rektoriaus rinkimai įvyko šių metų birželio 9 dieną, o šioms garbingoms ir atsakingoms pareigoms užimti turėjome tuo metu vieną pretendentą, profesorių Juozą Augutį. Dar prieš rinkimus universiteto akademinėje bendruomenėje ir rinkimų dieną taryboje vyko diskusijos, ar nevertėtų pratesti rektoriaus rinkimo procesą, ieškant daugiau pretendentų. Tačiau dauguma šiai minčiai nepritarė, nes tas vienintelis kandidatas, ypatingai stiprus, labai patyręs, puikiai pasiruošęs užimti tokias pareigas asmuo. Balsų dauguma profesorius Juozas Augutis tą dieną ir buvo išrinktas Vytauto didžiojo universiteto rektoriumi. Paminėsiu keletą svarbiausių veiksnių, nulėmusių tokį tarybos narių sprendimą. Juozas Augutis nuo pat Vytauto didžiojo universiteto atkūrimo pradžios yra jo bendruomenės narys. Ypatingai aktyvus, universitetui pasišventęs, labai kvalifikuotas. Universitete jis dirbo įvairiuose pareigose, tai ir docento, profesoriaus, studentų reikalų dekano, prorektoriaus mokslui, energetinio saugumo tyrimo centro vadovo pareigose, eilė kadencijų buvo universiteto senato ir tarybos nariu ir turėjo gerą galimybę visapusiškai pažinti universitetą, sukaupti patirties ir žinių apie universitetų valdymą, Lietuvos švietimo ir mokslo politiką, susipažino su tarptautinėmis mokslo ir studijų plėtros tendencijomis, kurios gerai atspindėtos jo pateiktoje universiteto ateities vizijoje. Vadybinės ir ekspertinės darbo patirties jis sukaupė turėdamas įvairias papildomas pareigas už universiteto ribų. Tai jis ir vyresnysis mokslo darbuotojas Lietuvos energetikos institute, Lietuvos švietimo tarybos pirmininko pavaduotojas, Lietuvos universitetų rektorių konferencijos mokslo komiteto pirmininkas, Lietuvos mokslo akademijos premijų komisijos narys, Europos Sąjungos 6 ir 7 bendrųjų programų ekspertas ir kelių tų programų projektų vadovas ar vykdytojas, Ignalinos atominės elektrinės saugos komiteto pirmininkas, kelių mokslo draugijų ir sąjungų narys. Profesoriaus Juozo Augučio mokslo tyriamoji pedagoginė veikla susijusi su tikimybių teorija, rizikos ir sistemų patikimumo analizė energetiniu saugumu. Jo teoriniai tyrimai yra platų pritaikymą sprendžiant konkrečias Lietuvos energetikos problemas. Jo mokslininko matematiko pasiekimai 2005 metais buvo įvertinti Lietuvos nacionalinė mokslo premija už darbų ciklą, deterministiniai ir tikimybiniai tyrimai, inžinieriniai sprendimai ir jų įgyvendinimas gerinant Ignalinos atominės elektrinės saugą ir patikimumą. O 2010 metais apdovanotas Zigmo Žemaičio medaliu, kuris skiriamas už didelius nuopelnus matematikos mokslui. 2011 metais išrenkamas Lietuvos mokslo akademijos tikruoju nariu. Gerbiami šio iškilmingo susirinkimo dalyviai, tikiuosi, kad pateikta jums trumpa, bet įspūdinga informacija apie profesorių Juozą Augutį įtikino jūs,
kad universitetas, universiteto taryba, išrinkdama jį Vytauto didžiojo universiteto rektoriumi, nesuklydo. Esu įsitikinęs, kad naujoji universiteto taryba, kuri greit pradės darbą, svarstydama ir tvirtindama naujo rektoriaus pateiktą universiteto strateginį raidos planą, o vėliau metinės universiteto veiklos ataskaitas, konstatuos, kad pasirinkimas buvo teisingas. Linkiu sėkmės ir ištvermės gerbiamą Juozui, vykdant šias garbingas ir labai atsakingas pareigas. Kveizimus ilistrisimum dominum Georgijum Vilemas, akademikum, viceprezidem konsilijai universitatis Vytauti Magni, et ilistrisimum prezidem senatus universitatis Vytauti Magni, profesoriam Sigismundum Kiaupa, tradere regalia creato et nominato rektori universitatis Vytauti Magni. Maloniai prašome Universiteto tarybos pirmininko pavaduotoja akademika Jurgį Vilemą ir senato pirmininką profesorių Zigmundą Kiaupą išrinktajam Vytauto didžiojo universiteto rektoriui įteikti regalijas. Rektor kreate universitatis Vytauti Magni Josefe Augutis. Akcipere digneris regalija universitatis Vytauti Magni. Išrinktasis Vytauto didžiojo universiteto rektoriau Juozai Auguti. Teikitės priimti Vytauto didžiojo universiteto regalijas. Akcipere digneris hank togam, simbolium tutelė et securitatis, signum dignitatis et honoris. Priimkite šią togą, globos ir saugumo simbolį, orumo ir kilmingumo ženklą. Akcipe hank atenam, signum universum connexionis et unionis. Priimkite šią grandinę, visuotinio ryšio sąjungo ženklą. Akcipere digneris hoc biretum, simbolium eminencijai, legitimiai potestatis, sapiencijai et felicitatis. Priimkite šią kepurę, iškilumo, teisėtos galios, išminties ir sėkmės simbolį. Akcipe hoc sigilium magnum universitatis Vytauti Magni, ut omnia abste facta sit legitima sapientia et pro bono publico. Priimkite šį universiteto didįjį antspaudą, kad visa jūsų veikla būtų teisėta, išmintinga ir tarnautų visuomenės labui. Thank you.
Accipere digneris hoc sceptrum, ut digne potenter et juste gubernes universitatem vitauti magni. Teikitės priimti šį skeptrą, kad orai ir teisingai valdytumėte Vytauto didžiojo universitetą. Prašome atnešti Vytauto didžiojo universiteto statutą. Jūs jurandum, rektoris Juzefi Augutis. Rektoriaus Juozo Augučio priesaika. Aš, Juozas Augutis, aukščiausiojo malonę ir garbingos Vytauto didžiojo universiteto tarybos valia, tapdamas inauguruotų Vytauto didžiojo universiteto rektoriumi, prižadu rūpintis, kad Vytauto didžiojo universitetas ugdytų mokslui ir kultūrai atsidavusi, tėviniai ištikimą, pasauliui atvirą jaunimą. Prisiekiu laikytis Lietuvos Respublikos įstatymų ir Vytauto didžiojo universiteto statuto, siekti tiesos bei teisingumo. Prisiekiu deramai atstovauti Vytauto didžiojo universitetui, ginti jo garbę ir jo akademinę laisvę. Savo žinias, energiją, valią skirsiu universiteto geroviai. Te padeda man Dievas. Excerrector magnificus universitatis Vytauti magni. Štai jo magnificencija Vytauto didžiojo universiteto rektorius. Magnifici rektoris universitatis Vytauti Magni, profesoris Juzefi Augutis, oratio inauguralis. Jo magnificencijos Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus, profesoriaus Juozo Augučio inauguracijos kalba. Ekscelencija arkivyskupė metropolitė, ekscelencijos vyskupai, Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė, gerbėmieji Seimo bei vyriausybės vadovai ir nariai, magnificencijos rektoriai, Kauno merė, VDU garbės daktarai ir profesoriai, mėly universiteto bendruomenės nariai, gerbiami šio akademinio ritualo dalyviai. Dėkoju, kad savo buvimu čia liūdijate ištikimybę kilniai, universiteto idėjai. Šios dienos apeiga grindžiama šimtmetinėmis universitetų tradicijomis, kurių laikomasi ir Lietuvoje. Pagarbiai prisimename Petrą Skargą, pirmąjį apsivilkusį senojo Vilniaus universiteto rektoriaus stogą, iškilius prieškario Vytauto didžiojo universiteto rektorius, Joną Šimkų, pirmąjį rektorių, Mykolą Biržišką, Mykolą Riomerį, Stasį Šalkauskį, ir septynis kitus. Minime darbščius atkurtojo universiteto rektorius Jurgį Vilemą, Algirdą Vižienį, Bronių Vaškelį, Vytautą Kaminską, Zigmą Lideką. Visi jie išmintingai vadovavo universitetui ir puoselėjo jo dvasę. Tai, kad universitetas nėra specialistų kalvė, šiandien jau dauguma pripažįsta. Jo misija – talpia pažinimo medžio metaforą įvardijo universiteto auklėtinis poetas Justinas Marcinkevičius. Čia ne tik brandinami pažinimo vaisiai, bet ir ūkdoma dvasia, pakylėjama aukštyn.
taip buvo visada. Mes turėtume atsigręžti ne tik į Vytauto didžiojo universiteto, bet ir į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikotarpio lotyniškosios mokyklos patirtį, ją turtinti mūsų mąstymą apie universitetą, jo universalumą, jo lituanizacijos kelią, jo svarbą tautai. Prakilnų jo kalbėjimą urbi et orbi. Vidinėje universiteto erdvėje, kuriant naujas šio laikiškas programas, turėtų išlikti pagarba klasikiniai tradicijai, patikimam pažinimo medžio podirviui. Išorinėje erdvėje galima sveika konkurencijos dvasia. Tačiau žymiai svarbiau vaisingumo universitetų bendradarbiavimo siekis. Tad neskubėkime turėti vieno požiūrio, vienos tiesos ar vieno universiteto. Globalizacijos akivaizdoje universitetas tebelieka erdvė, kurioje reiškiasi tautos atsparumas, jos unikalumas ir kurioje mokomasi, kaip įsilieti į Europos ir pasaulio kultūros tėkmę, universiteto langai atviri gaiviems pasaulinės mokslo minties vėjams, o durys prasmingam bendradarbiavimui vardant tiesos, laisvės ir pažangos. Esu matematikas, turėčiau tiksliai išdėstyti savo darbo principus, tačiau šiandienos progai rinkiminės programos retorika atrodo nėra tinkama. Taurišių iškilmių dvasia verčia mane ieškoti pakilėtų žodžių ir minčių savojo mokslo pasaulyje. Pitagoras matematiką siejo su pažinimu, žinojimu. Šiandienos universitete svarbu ne tik žinių kokybė, bet ir laisvo mąstymo ugdymas. Mūsų studentai gauna lietuvišką diplomą, kuris liūdėja mūsų patirtį, mūsų istoriją, mūsų kalbą, mūsų dorovę. Tai mūsų dvasinės kokybės ženklas. Tačiau tai ir universalus diplomas, kuris leidžia darbuotis ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Šiuo stiprėjančių integracijų ir migracijų laikotarpiu lietuvišką diplomą gaus ir kitataučiai, netgi kitos rasės jaunuoliai. Mūsų siekis, kad šis diplomas būtų vertinamas ir pagarbiai pristatomas pasaulyje. Tačiau vien žinių nepakanka. Einšteinas sako, jog yra pažinimo aistra, lygiai kaip aistra muzikai, be šios aistros negali būti nei matematikos, nei tiksliųjų mokslų, nei kitų mokslų. Universitete tokia aistra turi reikštis kaip priešprieša kasdieniai buhalterijai, nuogiems skaičiams ar faktams, nuobodžiui ir rutinai. Tam reikalingas dėstytojo pašaukimas ir atrodytų toks suprantamas dalykas studento troškimas studijuoti. Ir jeigu toks troškimas atsirado, mūsų užduotis padaryti viską, kad jis galėtų išsipildyti, nepriklausomai nuo to, kur jis užgimė – sostinės mieste, Vilniuje, Kaune ar atokiame Lietuvos kaimelyje. Universitete negalime tenkintis vien formaliaja logika. Čia nuolatos turėtų vykti kūrybos aktas, archetipiškai paverčiantis chaosą tvarkingų kosmosų. Toks aktas lydimas nuostabos, atradimo džiaugsmo. Čia dera kalbėti apie mokymosi būdus. Svarstytina, ar gyvų diskusijų dvasia mūsų auditorijose vertingesnė, ar paruoštos medžiagos skaitimas kompiuterio ekranuose. Kad galėtum sušūkti eureką, tau reikalinga bendraminčių grupė arba vienatvė bibliotekos tyloje ir viena ir kita brangintina. Ne tik dėstymas universitete turėtų būti kūryba. Skatintinas visų jo darbuotojų savarankiškumas, siekis vaduotis iš aptarnaujančio personalo statuso. Akademinių laurų universitetas bus vertas tik sutelkus visų kūrybinės galias. Sunku išvesti studijų naudingumo koeficientą. Neturėtume ribotis siaurais utilitariniais tikslais, naudingos informacijos kaupimu. Neatsitiktinai atgaiviname ir puoselėjame artes liberales studijų sistemą universitete. Kalbame apie platų išsilavinimą, visuminį asmenybės, jos proto, jausmų, valios ugdymą. Ten, kur negelbsti visagalis kompiuteris ar kitos naujosios technologijos, gali padėti vaizduoti kūrybinę intuiciją. Todėl racionalizmą pravartu derinti su idealistinė laikysena, loginių formų grožį su laisvų interpretacijų estetika. Pasistengsime, kad tikslaus, racionalaus proto matematikas ir savo apmąstymuose paskendęs filosofas ir kitaip nei kiti sugebantys pamatyti į pasaulį menininkas sudarytų dar ne visumą šiandien kuriamame universiteto artes liberales koledže.
Kiekvienas turime savąjį algoritmą. Jį derindami su bendra universiteto siūlomų veiksmų seka, turim išlikti nenusižengę esminiams žmogiškumo principams ir akademinės etikos kodeksui. Žmogiškoji prigimtis siekia darnos. Gėtė ir kiti klasikai harmoniją matė tiesos, gėrio, grožio vienovėje. Tokiomis vertybėmis norėčiau vadovautis, kartu su jumis tarnaudamas universiteto idėjai, kuriai mane pašaukė jūsų pasirinkimas, kurios vardan aš šiandien daviau priesaiką ir priėmiau universiteto regalijas. Dėkuoju. Baigime iškilmingą jo magnificencijos Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus, profesoriaus Juozo Augučio inauguracijos ritualą. Pirmasis inauguruotojo rektoriaus veiksmas – padėka ankstesniam rektoriui, profesoriui Zigmui Lydekai. Kviečiame 16-ąjį Vytauto didžiojo universiteto rektorių, profesorių Zigmą Lydeką. Gerbiamas rektoriau, prieš 9 metus panašioje ceremonijoje tu priėmėjai regalijas, davei priesaiką ir svarbiausia, prisijėmėjai atsakomybę už universitetą, jo bendruomenę, studentus. Nelengvas tai buvo kelias, aš buvau ilgai šalia ir tą mačiau. Buvo sunku, bet mačiau, kad tas darbas teikė tau džiaugsmą. Ir per tuos 9 metus universitetas plėtojosi, modernizavosi, statėsi. Visos bendruomenės vardu noriu padėkoti už tą darbą, už tą atiduotas jėgas universitetui, palinkėti, kad kiti tavo laikotarpiai būtų tokie patys, vaisingi ir naudingi universitetui. Ir todėl leiskite įteikti jums, o jūs prašau priimti grandinę, nuo universiteto, kuris simbolizuos jūsų buvimą universitete ir jūsų priklausimą šiai bendruomeniai. Gerbiamas Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė, Jūsų ekscelencija Kauno arkivyskupė metropolitė, ekscelencijos ambasadoriai, gerbiami Seimo vyriausybės vadovai bei nariai, magnificencijos rektoriai, visi Darnios universiteto akademinės bendruomenės nariai, garbūs svečiai. Didelė garbė ir atsakomybė priimti Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus valdžios ženklus. Ypač tokio universiteto, kuris visada buvo tiesiogiai susijęs su mūsų tautos ir valstybės lemtimi. Įkurtas visiems lietuviams brangia data, vasario 16-ąją, pavadintas visiems brangiu Vytauto didžiojo vardu, atkurtas atgimimo aušroje. Ar šiandien skambiai kalbėdami apie universiteto ateitį, o kartais ir apie labai pragmatiškus dalykus suvokiam šią didžiąją alma mater misiją tarnauti tautai ir tėviniai. Ilgas ir kantrus darbas, ugdant laisvai mąstančią, sustelkusią savo dvasę ir plačiai pasaulį žvelgiančią asmenybę, pirmiausiai skleidžiasi išminties pažinimo. Išminties, kurio šiandien taip reikia mums visiems, mūsų valstybei.
Prieškario universiteto rektoriai rūpinosi tautinės inteligencijos ugdymu Lietuvoje. Rektoriaus profesoriaus Vinco Čepinskio žodžiuose pasakytuose 1930 m. vasario 16 dieną juntamas nerimas dėl studentų skaičiaus augimo universitetuose. Tačiau pabrėžiama, kad problema, kas daryti su inteligencijos pertekliumi, dar labiau yra opi aukštos kultūros kraštams negu mums. Cituoju, inteligencijos pertekliaus problema nėra neįsprendžiama problema. Reikia tik rimtai ją užsimti, o pakol kas reikia vengti bet kurių mechaniškų priemonių ją išspręsti. Ir kaip norėtųsi, kad šiandien bent vienas mokslo ir studijos gairės brėžiantis ar sprendimus lemiantis valdininkas ar politikas įsiklausytų, kas tuo sakoma. 1939 metais rektorius profesorius Stasys Šalkauskis inauguracinėje kalboje teigė, jog universitetas privalo rūpintis mokslinė inteligencijos visos visuomenės kultūra, jog jis gyvuoja ir klesti kūryba, kurioje susitinka jo profesoriai ir imli žingeidi jaunuomenė, jog čia formuojamas žmogus ir taip universitetas lemia tautos kultūrinį augimą, jos dvasinį gyvenimą. Atkurtojo universiteto rektoriai savoje alma mater matė Europos ir pasaulio universitetų bendrijoje. Rektorius profesorius Algirdas Avižienis savo inauguracinėje kalboje 1990 m. rugsėjo 3 dieną sakė, cituoju, Vytauto didžiojo universiteto atkūrimas buvo bendras Lietuvoje ir užsienyje gyvenančių lietuvių pranešimas akademiniam pasauliui, kad atgimęs universitetas grįžta į akademinę laisvę pripažįstančių ir ginančių pasaulio universitetų eilės. Kogi reikia, kad mūsų Vytauto didžiojo universitetas sėkmingai įsijungtų iš šių universitetų eilės. Rektorius vardyje. Pirmas ir visų svarbiausias uždavinys yra sukurti sąlygas, kurios leidžia pilnai gyvendinti akademinės laisvės principą. Antroji esminė tobulo universiteto savybė yra visų darbų kokybė. Trečioji savybė tai yra vidinis universiteto tradicijų ugdymas ir tvirtas įsijungimas į pasaulinės universiteto šeimos gyvenimo tradicijas. Drįstu prisiminti ir savo žodžius pasakytus 2006 m. spalio 4 dieną. Universiteto dvasia privalo kilti tik aukštyn, ten, kur susitinka klasikinė trejybė – žinojimas, žodis, moralė. Siekis tobulėti pagarba laisvam žodžiui, garbės ir moralės kodeksas – štai kuo turime vadovautis kiekvienas, kuris jaučiamės esas vieningos Vytauto didžiojo universiteto bendruomenės nariu. Neramiam kintančiam mūsų pasaulyje universitetas yra toje erdvėje, kurioje privalu puoselėti humanitarinę Europos kultūros tradiciją, nuolat ją atnaujinti, vadovaujantis šviesiu protu, kūrybinga mintimi ir sąžinė. Šios dienos inauguraciniai kalboj vėl pabrėžiama, kad universiteto langai atviri gaiviems pasaulinės mokslo minties vėjams, o durys prasmingam bendradarbiavimui vardant tiesos laisvės pažangos. Taigi, šiame akademiniam kalbėjime atpažįstame epochos reikmes ir universalių vertybių siekį, o prisimindami ar žinodami kasdieninį akademinį gyvenimą, nuoseklų ir nuoširdų darbą. Kiekviena diena ar metai ir ta didžiulė atsakomybės našta kartojo man seną posakį, kad ne pareigos daro žmogų iškiliu, o tik žmogus tas pareigas garbingomis. Žmogus tikrai gali nuveikti daug, tačiau spiečiai žmonių, komandai ir visai bendruomeniai vediniems tikėjimu ir siekiais nėra neįveikiamų dalykų, juk neapsakomai džiugu būti vienu iš ar tarp jų. Prasidėjus paskutiniai mano kaip rektoriaus darbo dienai, birželio 30-ąją visiems dėstytojams, studentams rašiau,
kad esu laimingas, nes 9 metų kelionėje šalia manęs buvot jūs, nuostabus ir supratingi žmonės. Kilniausių tikslų vedini kartu dirbome ir džiaugiamės, mokėmės, liūdėjom, gyvenom tikrą akademinį gyvenimą. Nuoširdžiai dėkoju jums visiems ir kiekvienam asmeniškai. Man buvo didžiausia garbė ir patirtis dirbti kartu. Magnificencija inauguruotam rektoriui priminsiu Senekos žodžius. Niekada nebus atradimų, jei pasitenkinsime tuo, kas atrasta. Be to, sekdamas paskui kitą, žmogus nieko netranda, nes neieško. Toliau filosofas susimastų, kaipgi čia išeina, ar apskritai mums neiti pirmtakų pėdomis. Ir atsako, ne, aš keliausiu išmintų keliu, bet radęs trumpesnį ir lygesnį, pats jį išgrįsiu. Tiesa prieinama visiems, ji dar neužkariauta. Didelė jos dalis liks ir ainiams. Linkiu, kad šiandien inauguruotas rektorius savo kalboje taip gražiai pagerbęs pirmtakus, kūrusius šį universitetą, jį atkūrusius ir nuoširdžiai pagal savo galias jame dirbusius, kartu su bendraminčiais ieškotų jam likusios tiesos dalies. Nuoširdžiausias palinkėjimas. Vytauto universitetas, Vytautė Magnė. Gratulacijones. Sveikinimai. Jos ekscelencijos Lietuvos Respublikos prezidentės Dalios Grybauskaitės sveikinimą perskaitys Vytauto didžiojo universiteto senato pirmininkas profesorius Zigmantas Kiaupa. Taip, leiskite perskaityti prezidentės sveikinimą. Gerbiamasis profesorius Juozai Auguti, nuoširdžiai sveikinu tapus Vytauto didžiojo universiteto rektoriumi. Linkiu jums išminties, ryšto ir pačios vizijos, ugdant jaunus žmonės ir prisidedant prie Lietuvos ateities. Vytauto didžiojo universitetas garsėja savo laisvės dvasia. Tegul jūs vadovaujamas, jis įsitvirtina kaip nepriklausomų ir veiklių studentų bei mokslininkų namai. Drąsių, atsakingų ir sugabančių vykdyti Lietuvos pažangą asmenybių alma mater. Širdimi, protu ir veiksmais tęskite garbingų Lietuvos universiteto tradicijas. Tegul Vytauto didžiojo universiteto studentai mokosi įsitikinę, kad patys rašys doktrinas, vykdys kampanijas ir keis visuomenę, o mokslininkai tegarsina Lietuvos vardą savo išradimais. Tegul čia akademinė ambicija virsta žvalgomis, strategijomis ir projektais. Linkiu Vytauto didžiojo universiteto bendruomeniškumui gyvuoti ilgai, būti kūrybingiems ir siekti rezultatų. Sėkmės, energijos ir atkaklumo. Dalia Grybauskaitė, Lietuvos Respublikos prezidentė ir jos parašas. Kviečiame Lietuvos Respublikos ministrą pirmininką Algirdą Butkevičių. Didžiai gerbiamas rektoriau, jūsų ekscelencijos arkivyskupė, ambasadoriau, gerbiami ministrai, Seimo nariai, iškilėjai mokslo žmonės, mėly studentai, visi inauguracijos iškilmių dalyviai. Šiandien garbingame Vytauto didžiojo universitete svarbi ir prasminga diena. Susirinkome į naujojo rektoriaus inauguracijos šventę. Aš esu tikras, jog ji reikšminga ne tik šios aukštosios mokyklos bendruomeniai, Kauno miestui ir regionui. Tai išskirtinis įvykis visai
Lietuvos švietimo sistemai, visam šalies mokslo potencialui. Nėra abejonės, kad priimti garbingas Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus regalijas didelė garbė ir nemaža atsakomybė. Ne ši institucija jau nuo pat įsteigimo 1922 metais vaidino ypatingą vaidmenį. Laikinoje sostinėje įkurtas universitetas buvo vienintelė tuo metu lietuviška aukštoji mokykla. Per ištisus nepriklausomybės dešimtmečius padėjusi puoselėti mūsų kultūrą, vystyti laisvą, modernią mintį, suformavusi intelektualią, kūrybą grįstą atmosferą. Šiandien galėtume vardyti daugel asmenybių, nemažai šviesuolių, kurie būtent Vytauto didžiojo universiteto auditorijose įgijo išsilavinimą, atrado savo kelią, paskyrė savo protą ir jėgas tėvynės stiprinimui, demokratiškos Lietuvos kūrimui. Labai svarbu, kad 1950 metais sovietų valdžiai universitetą uždarius, Vytauto didžiojo universiteto akademinė tradicija vystėsi išeivijoje. Tad niekam nekilo abejonių ir prieš ketvirtį amžiaus bendromis Lietuvos ir išeivijos mokslininkų pastangomis entuziastingai buvo atkurtas Vytauto didžiojo universitetas. Ir visai suprantama, jog dabar Vytauto didžiojo universitetas siekia tapti viso pasaulio lietuvių akademinę bendruomenę telkiančių židinių. Ir jo šiluma jau jaučiama. Turiu mintyje jūsų projektą Pasaulio lietuvių universitetas, kuris būrė lietuvių diasporą, skatina išeivijos ir Lietuvos mokslininkų bei studentų bendradarbiavimą, pritraukia besidominčius Lietuvą ir jos kultūrą. Pasaulio lietuvių universitetas išskirtinė ir labai svarbi universiteto darbo kryptis, netgi sakyčiau misija, kurią jūs garbingai ir energingai vykdote. Mylėjai, Vytauto didžiojo universiteto bendruomenės nariai, aš manau, kad jums labai pasisekė, nes rektorius profesorius Juozas Augutis yra ilgametis šio universiteto bendruomenės narys, daug prisidėjęs prie universiteto atkūrimo darbų, prie šio šlovingos aukštosios mokyklos sėkmės dabartinėme idėjinio šurmulio ir informacinio gausumo kupiname pasaulyje. Gerbiamas rektoriau, tvirtai tikiu, jog jūsų energingai ir išmintingai vadovaujamas Vytauto didžiojo universitetas ir toliau neš per Europą bei pasaulį laisvos kūrybos, akademinės minties vėliava, bus modernių, meninių ir techninių idėjų konkurencijos bei susikalbėjimo centru. Toliau rodykite kelią tiems, kurie paklysta laisvosios rinkos jūrose. Formuokite idealus turinčias ir juos ginančias asmenybės. Aš tikiu, kad jums į talką stos moderniai nusiteikusi akademinė visuomenė ir studentija. Manau, kad Vytauto didžiojo universiteto diplomas niekada nebus tarsi atleidimo nuo fizinio darbo lapeliu. Nes šiame universitete modernių studijų programos, čia dirba geranoriški, šio laikinį mokslo pasaulį pažįstantis ir su vietinė arogancija iš auditorijų durų palikę dėstytojai. Linkiu visiems dėstytojams, mokslininkams, studentams didelės kūrybinės sėkmės. Linkiu visai universiteto bendruomenėje aukštų pasiekimų. Tegul klesti Vytauto didžiojo universiteto dvasios ir materijos mokslai. Skleidžiasi profesinės ir pilietinės iniciatyvos. Na ir linkiu Vytauto didžiojo universiteto aukštų reitingų pasaulio universitetų gretose. O prieš įteikdamas šį paveikslą ir gėles, važiuodamas iš Vilniaus į Kauną į šią
nuostabią inauguracijos šventę. Kalbėjausi su ekscelencija prezidentu Valdo Adamkumi telefonu ir prašė perduoti naujam rektoriui ir visiems čia susirinkusiems kuo geriausius linkėjimus ir sėkmės. Ačiū Jums visiems. Dabar jo ekscelencijos prezidento Vytauto didžiojo universiteto tarybos pirmininko universiteto garbės daktaro Valdo Adamkaus sveikinimą perskaitys tarybos pirmininko pavaduotojas Jurgis Vilemas. Prieš tai buvo perduota trumpas sveikinimas žodžiu, na, čia ilgesnis yra atsiūstas raštu, kurį aš ir perskaitysiu. Jūsų magnificencija, rektoriau Juozai Augutį, nuo širdžiai gerbiami Vytauto didžiojo universiteto dėstytojai ir studentai, bičiuliai ir bičiulis. Nuo širdžiai sveikinu visų jūsų akademinę šeimą, švenčiančią gražų simbolinį įvykį, 17-ojo VDU rektoriaus inauguraciją. Sveikinu pradedant naują kelio etapą, ir atverčiant naują universiteto istorijos puslapį. O žodžiai istorija ir Vytauto didžiojo universitetas buvo neatskiriami nuo pat šios alma mater įkūrimo. Pirmoji nepriklausomybė pasiekusios Lietuvos Respublikos aukštoji mokykla, sukvietusi ūkininkų vaikus studijuoti gimtąją kalbą, sukūrusi stiprų pagrindą šalies intelektualiniam, ūkiniam, politiniam augimui, suformavusi ne vieną kūrybingą asmenybę. 20-ojo amžiaus pabaigoje istorija pasikartojo ir Vytauto didžiojo universitetas atgimė atgimusioje Lietuvoje, vedamas tų pačių idėjų, tos pačios tarnystės tautai ir valstybei. Džiugu, kad istorija tęsiasi, kad ir šiandien liekame profesionalų atsakingų pareigą tėviniai suvokiančių asmenybių kalvi, kad jūsų absolventai jauna ir drasi, stipri ir galinga jėga dalyvaujanti Lietuvos dabarties ir ateities kūrime. Nebejoju, kad tai naujam rektoriui Juozui Augučiui taps tvirtų moralinių užnugarių, einant tikrai garbingas, tačiau tikrai nelengvas pareigas. Tikiu, kad su jumis, kad naujasis Vytauto didžiojo universiteto istorijos puslapis bus prirašytas prasmingos veiklos ir darbų naudingų Lietuvos valstybei ir jos žmonėms. Kuo geriausios kloties naujam rektoriui, kuo geriausios kloties Vytauto didžiojo universiteto visai akademiniai šeimai. Kviečiame Lietuvos Respublikos Seimo pirmininko pirmąjį pavaduotoją Vydą Gedvilą. Labą dieną. Gerbiamas Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė, Jūsų ekscelencija, arkivyskupė metropolite, jūsų magnificencijos rektoriai, kolegijų direktoriai, gerbiami mano kolegos Seimo nariai, kurių taip gausiai šiandien susirinko čia, ministrė, viceministrai, miela akademinė bendruomenė. Esu įpareigotas Lietuvos Respublikos Seimo valdybos vardu, visų Seimo narių vardu, manau, kad čia sėdintys Seimo nariai prisidės prie sveikinimų, kuriuos pasirašė Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkė. Sveikinimas gerbiamajam profesoriui, magnificencijai Juozui Augučiui. Sveikinu Jūs užėmus garbingas Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus pareigas. Tai atsakingas darbas, didelio atsidavimo, pilietinio samoningumo ir profesionalumo reikalaujanti misija.
Vytauto didžiojo universitetas jau daugelį dešimtmečių yra intelekto kalvė, skatinanti mokslo pažangą, inovatyvių idėjų įgyvendinimą. Tikiu, kad jūsų mokslinės žinios, akademinė patirtis ir pelnytas autoritetas atvers naują šio universiteto raidos etapą. Linkiu, kad jūs lydėtų sėkmė rūpinantis universiteto klestėjimu. Burkite, vienikite ir asmeniniu pavyzdžiu įkvėpkite visą universiteto bendruomenę, kad būtų toliau garsinamas šio iškilaus mokslo ir studijų centro vardas Lietuvoje ir pasaulyje, pasirašė Seimo pirmininkė Loreta Griaužinienė. O vietoj pabaigos norėčiau aš asmeniškai pasveikinti jo magnificenciją, rektorių Juozą Augutį. Ir noriu įteikti jam labai gero kauniečio dailininko, keramiko Irmanto Kazlausko darbą. Tai yra perpetus mobile, amžinas variklis, kuris simbolizuoja judėjimą, dinamiką, energiją ir kūrybiškumą. Manau, kad jums visų šitų savybių prireiks. Ir jeigu jų pritrūks, pažiūrėkite šitą amžiną variklį ir manau, kad jis įkvėps. Ko geriausios kloties jums, darykite gerus darbus universitetui ir Lietuvai. Ačiū. Kviečiame Lietuvos Respublikos Seimo švietimo mokslo ir kultūros komiteto pirmininką Raimundą Paliuką. Labą dieną, gerbiamas Lietuvos Respublikos ministrė pirmininkė, jūsų ekscelencija, arkivyskupė metropolitė, gerbiami kolegos Seimo nariai, ministrai, mėla visa akademinė bendruomenė ir jūsų magnificencija universiteto rektorio profesoriau Juozai Augutį. Aš turiu didelį pareigojimą mūsų Seimo komiteto vardu perskaityti jum padėką ir aš taip pat džiaugiuosi, kad čia dalyvauja taip pat didžioji dauguma mūsų komiteto narių, tai tą aš padėką perskaitysiu jų visų vardų. Vytauto didžiojo universiteto rektoriui profesoriui Juozui Augučiui. Lietuvos Respublikos Seimo švietimo mokslo ir kultūros komiteto vardu sveikiname jūs išrinktą vadovauti Vytauto didžiojo universitetui. Jūsų magnificencija, linkime jums ryštą vadovaujant universitetui, kantrybės auklėjant Lietuvos jaunąją kartą, siekiant šviesių ir kilnių tikslų. Šio laikinėme pasaulyje galime kurti savo ateitį tik mokydamiesi visą gyvenimą. Be mokymosi neįmanomas žmogaus tobulėjimas, šalies pažanga. Linkime didžiausios sėkmės. Lietuvos Respublikos Seimo švietimo mokslo ir kultūros komitetas. Dar nuo savęs noriu pridėti keli žodžius. Jūs šiandieną priimėte didžiulį iššūkį vadovauti universitetui, kuris turi tokią garbingą istoriją nuo Lietuvos nepriklausomybės pradžios. Neša tokį, turi tokį garbingą mūsų didžiojo kunigaikščio Vytauto vardą. Ir priimant šitą iššūkį, tikrai linkiu jums didžiulės ištvermės, kantrybės, stiprybės. Ir palaikydamas premjero žodžius, tikrai tikiu, kad jūs per savo kadenciją atvesite universitetą į pasaulio 500 universitetų. Tai čia, sakyčiau, yra pats didžiausias iššūkis. Tai linkiu jums sėkmės. Kviečiame Lietuvos mokslo akademijos prezidentą profesorių Valdemarą Razumą. Gerbiamas ministrė pirmininkė, ekscelencija arkivyskupė, ministrai, Seimo nariai, rektoriai, Vytauto didžiojo universiteto bendruomenės nariai, tačiau nesupykite, šiandien pats svarbiausias asmuo šioje gražioje salėje yra magnificencija rektorius profesorius Juozas Augutis. Man nepaprastai malonu jį pasveikinti Lietuvos mokslo akademijos bendruomenės vardu.
bendruomenė jums, visa bendruomenė, be išimties, aišku, linki jums sėkmės šitame nepaprastai sunkiame, bet ir taip pat nepaprastai garbingame Vytautojo didžiojo universiteto rektoriaus kelyje. Profesorius Vilemas minėjo, kad jūs buvote išrinktas Lietuvos mokslo akademijos tikruoju nariu 2011 metais, bet iš tikro pirmą kartą Lietuvos mokslo akademijos nariu jūs buvote išrinktas 2006 metais. Taip kad jau visą eilę metų mums tenka bendrauti Lietuvos mokslo akademijoje. Tačiau aš pats asmeniškai profesorių Augutį pažįstu nuo 1992 metų, kada pradėjau dėstyti Vytauto didžiojo universitete. Ir iš tikro susipažinus su profesorium, man buvo nepaprastai malonu su juo bendrauti visą laiką, kokias pareigas jis beužimtų. Ilgus metus mes su profesoriumi buvome Vytauto didžiojo universiteto senato nariais. Taigi, tas bendradarbiavimas jau tęsiasi daug, daug metų. Ir aišku, kad ir aš pats asmeniškai jums linkiu sėkmės jūsų darbe. Ir kviečiu Vytauto didžiojo universiteto bendruomenę palaikyti rektorių jo tikrai sudėtingame darbe. Bet dar aš norėčiau pasveikinti profesorių Augutį ir kitą svarbią progą. Rugsėjo 5 dieną profesoriui Augučiui sukako 60 metų, garbingas jubiliejus. Ir nežinau, aš linkiu ir sau, ir profesoriui Augučiui taip pat, kad gal mes susitiktume, na bent pagal formulę, 60 plus 40 ir tarpiniais etapais. Sveikinu. Ačiū labai. Intencija. Kviečiame Lietuvos Respublikos universitetų rektorius. Ministrė pirmininkė, ekscelencijos ambasadoriai, arkivyskupė, vyskupai, ministrai, kiti aukštieji šio renginio svečiai, garbioji Vytauto didžiojo universiteto akademinio bendruomenė, prieš jūs Lietuvos universitetų rektoriai. Mes norime pasakyti, kad universiteto rektoriaus inauguracija tai nėra paprasčiausias universiteto akademinių tradicijų demonstravimas. Tai iš tiesų svarbios universiteto misijos delegavimas ateinančiam akademiniam universiteto laikotarpiui. O ta misija iš tiesų yra labai svarbi kurti Lietuvą, kurti inovacijų, kurti intelekto, kurti lyderių Lietuvą. Gerbiamas kolega Juozai, profesoriau Juozai Augutį, pažįstame jūs kaip rektorių konferencijos, mokslo komiteto pirmininką. Žinome, kad universitetas bus tvirtose rankose. Jeigu neklysiu, jūs būsite antrasis matematikas tarp Lietuvos rektorių ir tikime, kad tikrai ne iš matematinių išskaičiavimų jūs ėmėte šito darbo, todėl, kad tai jaučiate, kad tai yra labai svarbi misija, kurią jūs galite atlikti ir tai yra jūsų gyvenimo tikslas. Iš tikrųjų, turime gražią tradiciją šią progą. Nauja beje tradicija įteikti naujajam rektoriui naują auksinę rektorių konferencijos ženklelį ir tokį patį ženklelį mes įteiksime buvusiam rektoriui, mūsų ištikimam bičiuliui Zigmui Lydekai. Taigi kviečiu abu ir sveikiname jūs. Šiek tiek pažeisdamas sveikinimų eigą,
norėčiau pasinaudoti išskirtinę teisę pasveikinti naująjį Vytauto didžiojo universiteto rektorių Vilniaus universiteto vardu. Jūsų magnificencija rektoriau profesoriau Juozai Auguti, Vilniaus universiteto akademinės bendruomenės vardu nuoširdžiai sveikinu jūsų inauguracijos proga. Vilniaus universitetas ir jūsų alma mater, todėl mums tai ypatinga šventė, suteikianti galimybę įprasminti ir nuo šiol jums tenkančią atsakomybę sėkmingai vadovauti Vytauto didžiojo universiteto bendruomeniai, tęsti kolegų ir bendraminčių darbus, priimti naujus iššūkius nuolat besikeičiančioje aukštojo mokslo erdvėje. Linkiu jums sėkmės ir bendraminčių paramos atsakingame, nemenkų pastangų, kantrybės ir nesenkančios energijos reikalaujančiame darbe, naujų kūrybinių sumanimų, geros sveikatos ir visokeriopos sėkmės. Taip pat linkėdamas toliau puoselėti Lietuvos universitetinę kultūrą, prašau priimti dovaną nuo Vilniaus universiteto, su kuriuo tiek Vytauto didžiojo universiteto istorinis kelias, tiek jūsų asmeninis karjeros kelias yra turbūt persipinę daugiausiai iš visų kitų universitetų. Ir tai yra Vilniaus universiteto steigimo dokumentai. Kviečiame Mikalojaus Koperniko universiteto Torunėje atstovus profesorių Zbignev Karpus ir profesorių Marek Šulakevič. Jego magnificencjo, panie rektorze Uniwersytetu Witolda Wielkiego, ekscelencje, szanowni państwo, w imieniu pana rektora Uniwersytetu Mikołaja Kopernika, pana profesora Andrzeja Tretyna, chciałbym przekazać list gratulacyjny od społeczności akademickiej Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu z okazji inauguracji władzy rektorskiej. Szanowni państwo, współpraca między naszymi uniwersytetami trwa już ponad 20 lat. Sam uczestniczyłem w początkach nawiązania tej współpracy. Mam nadzieję, że ta owocna współpraca, która trwa do tej pory, będzie się dalej rozwijała między uniwersytetami, pracownikami, studentami i doktorantami. Chciałbym w tym miejscu przekazać panu rektorowi list gratulacyjny. Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministrės Audronės Pitrėnienės sveikinimą perskaitys viceministras Rolandas Zuoza. Labadiena,
gerbiamas ministrė pirmininkė, gerbiami Seimo vadovai ir nariai, Mokslo akademijos prezidentė, ministrė, arkivyskupė, ekscelencijos, magnificencijos rektoriai, kolegijų direktoriai, na, svarbiausia visa universiteto bendruomenė, studentai ir studentų sąjungos prezidentė ir studentų sąjungos vadovai. Susirinkome ypatingą progą. Vytauto didžiojo universitetas pradeda naują etapą. Džiaugiuosi galėdama pasveikinti jūsų universiteto bendruomenę naujojo rektoriaus inauguravimo iškilmėse. Kiekvienas vadovas atverčia naują skyrių aukštosios mokyklos istorijoje. Linkiu, kad šios skyriaus puslapiai būtų kupini novatoriškų idėjų ir išmintingų bei kūrybingų sprendimų. Jūsų universitetas unikaliai atspindi modernę mūsų šalies istoriją. Jis kūrėsi kartu su atkurta Lietuvos valstybe 20-ojo amžiaus antrajame dešimtmetyje. Ir atgimė kartu su mūsų nepriklausomybė 9-ajame dešimtmetyje. Nuo savo ištakų Vytauto didžiojo universitetas buvo ir išlieka artes liberales universitetinio principo skleidėjais. Svarbu pabrėžti, kad toks tvirtai ant humanistinio išsilavinimo pamatų stovintis universitetas yra atviras naujiems iššūkiams ir nebijo keistis su naujus reikalavimus nešančių laiku. Vadovauti universitetui didžiulė garbė ir didžiulis iššūkis. Įkvėpti ir vesti paskui save akademinę bendruomenę didelės ambicijos ir stiprybės vertas uždavinys. Linkiu naujajam rektoriui tęsti geriausias Vytauto didžiojo universiteto tradicijas. Ne tik remtis, bet ir toliau vystyti stipriausias universitas Vytauti Magni puses, o universiteto bendruomeniai aktyviai palaikyti ir visiems kartu ryštingai gyvendinti naujas idėjas ir iniciatyvas. Gyvename laiku, kai aukštajame moksle reikalinga lyderystė ir strateginis matymas, peržengintis vienos institucijos ribas. Tokios lyderystės galimybę matome ir palaikome naujojo rektoriaus siūlomoje universitetų bendradarbiavimo idėjoje. Lietuvos aukštosios mokyklos konkuruoja tarpusavyje, bet daugiausia laimėti gali tik tai dirbdamos kartu. Kartu su ministrė Audronė Pitrėnienė linkiu didžiausios sėkmės universitetų rektoriui, vaisingų bendrų darbų. Ir aišku, noriu teikti gėles nuo ministrės ir nuo savęs, ir kad nepamirštumėte bendradarbiavimo su ministerija, tai ekslibrisas su ministerijos atvaizdu, nepamirškit kelių į ministeriją. Kokio kelių tai nepamiršiu, nes iš ten pinigai, tai... Čia sveikinu. Studentų vardu rektorius sveikina Lietuvos studentų sąjungos prezidentas Paulius Baltokas ir Vytauto didžiojo universiteto studentų atstovybės prezidentas Mindaugas Grigas. Jūsų ekscelencijos, magnificencijos rektoriai, garbūs svečiai, akademinė bendruomenė. Juozas Augutis, kas pirmiausia šauna į galvą, pagalvojus apie šį žmogų. Taip, būtent tai, jog šis asmuo naujasis Vytauto didžiojo universiteto rektorius. Tačiau mums studentams jis ne tik rektorius, bet ir studentų dekanas. Studentija to niekada nepamirš, o rektoriui taip pat linkime visada prisiminti, kad kiekvienas studentas jaustųsi laukiamas, mylimas ir gerbiamas šitame universitete. Rektoriaus pozicija svarbi. Reikia valdyti ne tik ūkį ir bites, tačiau ir kitas neką mažesnės pareigybės. Juk visuomet studentams buvo svarbu, jog rektorius būtų ne tik skambus žodis, o jis iš tiesų būtų, kaip žmogus, kaip asmenybė. Ir svarbiausia, būtų šalia. Patartų, pakalbėtų ir niekada nenusisuktų. Tai, jog rektorius yra toks studentiškas ir visada maloniai bendraujantis su studentais, jog jis tarsi visuomet yra šalia ir išskirtinis. Jog jis yra visuomet šalia, tai yra išskirtinumas. Galime tik džiaugtis bei didžiuotis tuo, jog mūsų Vytauto didžiojo universiteto rektorius, visų studentų didžiai gerbiamas, dekanas, Juozas Augutis, šią iškilmingą dieną stovi būtent štai čia ir girdi, ką mes, atstovaudami visus studentus, drąsiai iškeltomis galvomis pranešame, pasižadame. Visada mylėsime, gerbsime bei palaikysime.
ir to paties lauksime ir studentų dekano, rektoriaus Juozo Augučio. Ministrė pirmininkė, ambasadoriai, Seimo nariai, magnificencijos rektoriai, kolegijų direktoriai. Iš tiesų, universitetas visą laiką buvo, yra ir bus. Šiek tiek daugiau negu sienos, šiek tiek daugiau negu knygos ir šiek tiek daugiau negu vien tik tais profesoriai. Universitetas visą laiką bus diskusija, pokalbis ir atradimas. Atradimo džiaugsmas tarp studento ir jo kolegos. Iš tiesų, studentų dekanas yra tarp studentų tokia įdomi pozicija, ar ne? Dekanatas dažniausiai yra susijęs su įvairiais mokslo studijų reikalais. Tuo tarpu mes, studentai, studijuodami Vytauto didžiojo universitete, visą laiką žinojom, jog dabar jau nebeoficialus, bet toks dekanatas egzistuoja. Ir tam, kad ateinančios studentų kartos, lygiai taip pat ir mūsų naujasis rektorius to nepamirštų, turime labai simbolinę dovaną. Panašios spalvos ir formos, kaip rektoriate yra lentelės, kartu turbūt galėsit pasidėti po rektorius, studentų dekanas, profesorius Juozas Augutis. Mielieji, garbė, džiaugsmas ir malonė, kad Vytauto didžiojo universitetas yra Kaune. Kiekvienas studentas, kiekvienas profesorius žino, jog mes prie Nemuno užaugę. Ir pagaliau kviečiame mūsų miesto galvą. Kviečiame Kauno merą sveikinti rektorių. Mes jau manėm, kad pamiršit. Gerbiama akademinė bendruomenė, garbus svečiai, leiskit miestiečių vardu pasveikinti naujai išrinktą rektorių, profesorių Juozą Augutį. Tikimės, kad naujasis rektorius nepraras universiteto bendruomeniai būdingo ryšto, tvirtybės, ugdant blaiviai mąstantį ir kritiškai mąstantį jaunimą, kuris į Kauną atneš naujų vėjų. Man patiko profesoriaus išsakyta mintis pirmam pokalbėje mūsų, kad jo laukia vienas iš svarbiausių darbų, tai yra mažinti biurokratinę naštą. Su tuo susidūriau atėjęs į savivaldybę, tai noriu su šypsena palinkėti sėkmės, tai atliekas. Pasinaudojant progą, dar norėčiau atlikti vieną miestiečių pavestą tokią misiją, bet pirmą mes dviesę su Simonu nestoviečiam. Čia noriu pasikviesti akademinės bendruomenės narę, mūsų Kauno tarybos narę, Iną Pukelytę šalį. Iną... Mes nutarėm, kad kažkas pabučio turės. Iš tiesų, miestiečių vardu norime pasakyti didelį, didelį ačiū už milžinišką darbą, kurį atliko gerbiamas Zigmas Lydeka. Ir apie jo darbus miestui, universitetui mes galim kalbėti čia be galo, tačiau mes norime įteikti vieną iš garbingiausių miesto apdovanojimų. Kauno miesto savivaldybė antrojo laipsnio santokos garbės ženklo apdovanoja profesorių Zigmą Lydeką už nuopelnus Kaunui ir Lietuvai, ypač uolų ir sąžiningą darbą ir visuomeninę veiklą.
inauguracijos solemnis rektoris Magnificii Universitatis Vytauti Magni, profesoris Josefi Augutis, facta est. Baigėme iškilmingą Jo Magnificencijos Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus, profesoriaus Juozo Augučio inauguracijos ceremonija. Vivat Universitas Vytauti Magni! Vivat Nostra Civitas!